Sveiki atvykę į The Dead Redemption 2 roleplay vaizdo įrašą. Serverio Discord nuorodą rasite vaizdo įrašo aprašyme. Nepamirškite prenumeruoti kanalo, tai pakomentuoti, ar jums patinka tokie vaizdo įrašai. Šis roleplay pasaulis yra visiškai kitas. Kitas laikmetis ir kita specifika nei Qatar roleplay. Dėl tai dar įdomiau. Žaidimas kainuoja apie 20 eurų Steam'e, o kitur ir pigiau. Pasidomėk ir lauksi serveryje. O dabar šokam į vaizdo įrašą. Sveikučiai, Stičas iš montažinės. Šiame epizode nebus webcamo kairėje pusėje, nes webcamo medžiaga truputį susigadino, neatsieku aš ten galų, žodžiu. Šį epizodą sužiūrim taip, atsiprašau už nesklandumus ir gero jums žiūrėjimą. Ir stovi, ko ne papiegu. A tu turi kokį sukuriuoti? Aš turiu čia tokį nuderinęs, kaip sakoma. Aš nu, šitas šiek tiek... Kiek prajojas, kelintų metų? Aik, tu šitas, tai čia ką tik gimė praktiškai, dar nesaugęs. Na, supratau, gerai, tuoj aš ten. Na. Koks pistolet? Pinigų neturiu. Ne, kaip sakoma, žinot, su ko nemoki naudoti, su to ir nesinaudok. Gali paskui prisižaisti. Paragausim. Na, gal kaip... Užkandos reikia. Užkandos, palauk, einu kokį grybą rasim gal. Tuoj. Na, toli dar čia. Va jau per ūką matosim, tai siluetas, tai jisai čia gyvena. Atsiskyrė žmogus. Spėjau įsiblaivyt. Mane, miškas, grynas oras. Na, tokia, žinai, dykuma tokia burnoj, tokia, bet, nu, tai. Nieka, galbis duos vandens, kur metalą čildą. Tas geriausias. Šiandienos vaizdo įrašo rėmėjas Zeb Hosting. Zeb Hosting siūlo daugiau nei 100 žaidimų serverių. Be to, Zeb Hosting yra vienintelis 5M oficialus partneris, o 5M serverio hostingo kaina prasideda nuo 4,90 eurų. O jei reikės pagalbos, pas juos veikia 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę live supportos. Naudok mano kodą Stitchas ir gausi 20% nuolaidą. Zeb Hosting – tiems, kas nori daugiau galios. Kai kad tik namie būtų jisai. Nu tai jeigu darbas čia jo, tai jisai bus. Bet gal išvažiavęs kažkur toli. Ne, nemanau. Sako, neseniai atsikėlė, tam meselčiai pradėjo veiklą senelis, kas čia gyvena. Aš nelabai suprantu jo tos sapaliojimų. Vieną kartą taip šne, ir vardas liktai Osvaldas, a Oskara, a kažkas to. Aš Osvaldą vadinu man lengviau. Na, kaip išeina, taip vadinka. Tai taip. Ta lapė gal reiks, nu gal kokį padarys, kokį timpatį kartui. Ką tokį? Makštį. Makštį? Kartui? Nu, tipo, ką aš žinau, nu tik kur kištą. Tai ką, ne makštis? Makštis? jeigu eina kišt, vadinas makštis. Tiek aš jau te matęs, bet vis tiek. O, žiūrėjau, arkliai namučiuose. Osvaldai! Osvaldai! Jau šmatiu. Einam į vidų, gal vidu yra jis. Osvaldai! Va, darbuoja žmogus, manai. Šūka. Sveiki, sveiki. Kas donat? Sveiki, sveiki. Oi, pasbaigiu čia. Sveikas, Osvaldai. Žmogelį, su tokia atvežiu, kur tą lapę tau padėti, ar lūpsi ją? Tai pasideda. A kam tu mane atvežiai? Tu ko, aš žinau, gal su kokio makštį padarysi. Ui, blecha. Ai, nu lauki, kur nors norėtų. Dėk, jo, į beži man, mesk. Nu, gerai. Sveiki. Nematytas veidus. O, jo, aš visai nesenai atsikraučiau, kaip sakoma, į apylinkęs. Jis man tai tik sitartinas. Vakarais jis tik kažkoks akis parauda, jį būna. Kostio, sakė, minukės. Truktelna, Kostio. Viskui truktelna, kur randa. Kas aš?
Tėvišti, patrauki viską, ką tik randi. Žinau, pats jau netrauki. Patraukit, nesginu. Sakė, kad toks biškį mėgstantis patrauktas. Gerai, duok mums kokį brauniką. Kada, man atrodo, nieko labai neturiu. Palauk, pažiūrėsiu. Laukiu medžiagų šiandien, metalą turiu atgabenti. Biškį jau daugiau bus. Užmėsiu akiu. O tai čia, ką, darbuotis pas jūs galima? Nu, būna darba, būna biškį. Nu, va, tai ką aš turiu nupjaut vamzdį. Nesigavo vamzdį tiesiai išlėti. Tai nupjoviau. Pažiūrėk į graikį. Daug kaštuoja. Padėjau ant žemės. Nežinau, kai 300 duosit, tai drąsiai galiu atiduoti. Šavinių nemažai turėtų būti. Smatoka, gulin rankų. Pajūti, kad sargyčiai blechavą liustrų neiššaudėk. Aš vieną kartą su lanku prasinešiu, kol atstatėm kalvę paskui. Džibalinį, kai liuobė. Iš Valentainą sakė matęs. Tai žiūrėk, reiktų man iki miestą palikti, arba vėliau aš tau tos pinigėlius užvešiu. Mes tai dabar buvau ir pas indienus lanką. Tai dabar kaip ir tuščia kišenės bankė tik tai. Nu, tai galim į vėliau, kur tu dėsias. Tai kur aš jau dingsiu. Šavinių vis tiek reikės. Reikės ir dar kokią pagal užsakymą, kaip sakoma. Jo, aš turėsiu medžiagus, kur šiandien turi privežti. Pradėsim biškį judėti vis, nes irgi tik už vakarą tą laikiau, čia senelė trobu. Kalvis buvis, tai aš ir primiršęs čia viską. Tai gerai, nu, 300 tada sukertam ir... Gerai, tada, tai 300 atvešiu, kada čia pro šoną važiuodamas visi. Nu, aš čia dažniausiai būna, matysiai, vežim stovi, tai reiškia darbuojas čia. Gerai, tada. Eidu, ką dar papasakot gerą galį, ką turi dar čia? A, tai ką aš čia, peilį irgi dabar šiai minutį, a, vieną turiu gražų, tokį galiu parodyti. Va, čia savo dariausi, nesunkiai iš Damaską plieną, tai čia Jėzus Marijai. Miestį dar nieks tokia neturi. Pažiūrėsim tai. Jaukus toks mažiukus. Šėdis, tobu mačetę mėgsta lakstyti, čia dievi, metalą 10 kg. Aš tau kur vakar man davėjo žmogų padovanojau, nes matėtis tas šerifas kur biškį, kur matyt ne tik vyru, ne tik moterį, tai jisai man atėmė iš jo peilį, aš jam daviau, supranti? A, tai gerai. Jeigu mėgstas didelis, tai gerai. Man tai mačiai tas nepatogias. Gražus peilis. O eik, tas koks garutė, eik. Taip, čia Damaska, čia negalas traiknėkoje. Oskarai. Aš tokiau noriu, žinok. Padarysi, ne problemu čia. Damaskai išliku čia, tai dar rasti. Tai gali turėti, jeigu tinktams. A kiek už šitą? Nieko, davanu šitas. Davanu? Davanu čia, išliku čia, tai čia. Bet gražus tik. Gražus, man ir jis labai patinka. Lysga, tik rudiai, dreikmės bija, jeigu per lietu labai majuos, tik pasvaly, kur užantį. Jau žinai, į makštį jau neįkyčiai. Baik. Makštelas tik rūpė tau. Tai kur ginklą, nu kaip, o kitaip, kur kardą kiši makštį? Ar ne į makštį, ar aš kažką maišu, aš nebesirodau. Į makštį. Tas makštis, baigiam, lieka išmokus ką pagalvos. Jis ką svarkoja. Na gerai, gal tą progą, gal turi kokį butelaičią pasikavojęs, tik su... Aš turiu, tai va, gandim į tą progą, ir išgėti tada. Tai man reikia tada į viršų, tai paliksi, pažiūrėsi. Paim porą, aš labai ilgai jojau. Čia gali pasėti varyti čia, kad jeigu jų nėra, čia gali jau karpės miš patvarkyti. Prasme, ne ta prasme, apie ką pagalvoji, bet... Kliuką įkepi, ten laužas yra, į pavalgęs, jeigu jisai išeini iš tos kalvės biškin maukęs, jis sako, į da... Nu, radai ką nori. Svečias turi, kužgeri. Aš turiu, aš tekylas turiu. Ui, tekylas? Tekylas? Iš Meksikas? Na nežinau, iš kur čia salūnė davė man. Ui, tai čia iš Meksikas, ten kur auksų superku.
Štai tai nebūs armadilį, sakė, bet ir tai pavojinga. Ten jau be manis, be mano paslaugų geriau nejauti. Supratau, supratau, žinosim kur kreiptis, jeigu ką. Agir, nebekalbėk tuo greičiu, nes jau man jau viskas, jau aš eisiu tada jau. Gėda prispažin, bet pamiršo vardą žmogaus. Oskaras, alo, aš... Ne tau, ne. Ai, ne man. Ai, Alonzo, va. Alonzo. Sakiu, nu, Alonzo tada. Nu, tai tik dugna. Na, nu, banda. Ne, dugna nereik, vas iki vėl eisiu paškom iki pat tavęs. Op. Oho, tik gėda tai stipriau. Vyri nemoka atgardžiuotis gėrimais. Manau, už šį nebedirbsiu jau. A, gerdė, Alonzai, dar jaučiu liksi su Osvaldu. Ar Oskaru. Osvaldu, nu. Ir sustiksime gal kada miestelį. Nes čia matau, toj nusigalasis. Ja, susitiksim vis tiek. Kažkur, kažkada visiek sustiksim. O dabar čia, jeigu į pagrindinį išvarysi į kairę ir per miškus, o tu kur tu juosi dabar, nežinai? Ai, nežinau, aš sugalvosiu dėl kažkur. Gal ir balentai nalų juosiu. Osvaldai, patlėmiš, mes šnekam su klientu būsim. Ir aš tavo kagens kaip šeimos galva, kaip šefas, kaip aš, mes, vyrai, ką sakau, kuriam gaulė, o bus dalykas. Jau šitas sakėjai. Nu, bet žinok, šiek dabar žiūrėk, jisai mum tiektų ginklus, aš būčiau vats, o tu būtum šiaip grožoliuks. Gal jau galima bus pagalvoti, tikrai. Į moterų netrūks, į ginklus galėsim į makštį kišti. Nu žodžiu, ką balandė, ant balandžio sėdėm, susirašom. Aha, jo, gerai. Alonza, šiandien ne jok pas mane. Ja, aš irgi joju kitu. Dėkui skolai, gerbiu tave, ačiū. Aš už dovaną, ačiū. Gerai. Visą. Prieto. Ne, eik į trobą, eik visi iš tai namo. Neteik čia jums. Netoliesi, reikia pagalbos. Kur čia reikia? O. Šia nutiko? A girdit mane? A girdit? Aš čia visi išsitaškė. Aik to, arklys be kojos. A girdit? Kas jam negerai? Dar lyg ir kvėpuoja. Šitą paimsim? Ai, šautuvas, ne. Afik. Ne, aš gerau. Prajojam. Jau čia viskas gerai čia. Howdy, partner. Ja. Aukso radom. O, dar du aukso. Na va, dar jau išlydyti aukso lydinį. 2,5 kilo. Aš čia virš 2000 gausiu. Gerai. Šitie tegu lieka. Pagalba šaukėsi. Aš juos apvokiau. Jeigu stimpa, zarazas. Nu, kur čia toj Meksikoj pardavinė dabar tos? Labai diena. Nu, šitos aukso. Turėtų kontrabandininkų būti. Šilta, reiktų gal biškį nusirengti. Gražu čia visai.
dėdė. O, labą dieną. Ai. Atsargiai, kas nutiko? Ten atsargiai dėdė, ten pikti dėdės yra, žinokit, mūsų sovė mane, bandė nusauti. O, tai tu atsargiai, aš šitą... O ko jis veikia, nes jau labai nesaugo, žinokit. Nieko, aš žinai, ieškau, kur auksą parduoti. Žinau, kur auksą parduoti, bet ten žinokit, labai daug piktų dėdžių ir tetų yra, jie į mane pradėjo kažkodėl saudyti. Tai čia pas juos ir parduoti reikia? Jo, ten yra žmogus, kuris supeka, bet ten jie dabar saugo, žinokit, aš jums galiu parodyti, bet aš ten bijau žodytis, nes į mane saudė. Aha, tai kaip man, kol eina, su jais susitart, neina? Aš nežinau, kas kokie šiandien pikti, aš jums parodysiu tada. Nu, parodyk. Dėdė, saldoje ten, tai va ten va, pasižiūrėkit, va ten tiesiai yra, ir ten visą laiką tiesiai bus pastatas, ir ten su pavlūti aukšavį, bet jie dabar saldoši kaip durniai. Nesinau, gal reik bandyt gal apjūt aplinkui, kad nepagautų mūsų. Tai čia iš galo gal? Jo, galima aplinkui apjūt, bet jis jie gali pamatyt. Tu jam čia. Jojim, čia viskai aplinkui, gal nepamatys mūsų. O jis argi čia akmenukų daug, čia gali atsūtas. Artyvai, geriau, iškite vėl bėgti. Iš kom reikia, ai? Jo, palikim čia atsūtas. Įsigas atsūtas. Čia. Jo. Bėg. Ai. Čia saugoti. Ik su kuo jie čia šaudosi? Su pistoletais. Atsargi, čia reikia pasduoti to stalo, bet ten tai žmonių yra. O, čia mūsų pusė šaudė. Ne, jis atsusavį saldus atsipiko, gal tie kilos nebeliko ir vėl saldus. Atbėg. Dėdė. Oi. Taigi rankas į viršų. Taip. Kągi atnešėt į Meksiką? Amigos. Auksą atvažiavau parduot. Kokia auksa? Auksa. Aukso lūtų. Auksa parduot. Tai čia nepais vis reik parduot. Kiek lūtų turi? 4. Keturis lūtus, ane? Taip. Amigos, ką darom? Donam priduot jam auksą. Jeigu dalinsis, kažkaip tai kažką tai galėtume ir padaryti. Pem. Pem ant pem. Gerai, dara drąsiai. Padėk du laitus ant žemės. Išmečiau. Labai. Tai gali tuos tu priduot? Čia ponas prie svarstiklių, prieikit pasvarsimus. Padėk aukso. Padėk aukso, sakau. Pardaviau, galiu gal šalintis? Ir greitai šalintis. Ačiū, visą gerą. Aik, tu savo čia kulkas virš galvos skraido. Čia... Kaip ta auksa atvažia... pataikė! Žirga galva! Ne, nafik, aš čia daugiau su tuo auksu neprasidėsiu. Visi čia jau jie bandu dalyti kaip mes. O mes čia net nesuojam, kur kelias nuves. Atei čia į rinką, keliamės klasės. Aš bėga čia įsinu, jūs čia įsinu kelias.
negu aš negu